Nuo pat pirmų sekundžių pradėjot lipti ant varžovų. Toks buvo planas, tikėjotės, kad galit būti geresni už turbo transfers? Jo, tikėjomės, planas buvo toks, nes jie atvažiavo šešiese. Toks ir planas buvo aukštas spaudimas, nu, kad išvarginti juos ir mušti, laimėti. Šiandien tik tai buvo pergalė. Bet po trijų įvarčių kažkuriuo metu sustojot. Jo, turbūt komanda patikėjo, kad galim šiandien lengvai laimėti, bet čia turbūt yra kaip ir A lyga, turbūt nėra čia lengvų rungtynių mum būtent. Po to per pertrauką apsitarėm viską ir pradėjo vyrai žaisti taip, kaip žaidė pirmą kėlinį 10 minučių. Ir viskas nuėjo gerai. Bet aš sakyčiau, kad antrojo kėlinio pradžia kaip tik jums buvo turbūt blogiausia atkarpa ta 5 minučių, kai varžovai sušvelnino skirtumą iki 2-3. Nebuvo tada kažkokios panikos, kad gali išslysti rungtynės? Nu, minčių buvo, bet panikos gal ne, bet sakau, kaip ir vyrai susikaupė, viskas aukštai žaidė, koks ir buvo planas, nes jiems neduot kontroliuoti kamalio, ką ir nedavėm, nes jie čia nepasuko nieko ir viskas pavyko. Turėjot labai labai daug progų ir labai daug neišnaudojot tų progų. Vienas iš dalykų, kuriuos dar reikia atidirbinėti? Jo, reikia dirbti treniruotėse. Nu va, baiginėjasi laukas liktai. Dabar, kaip ir žaidėjai sugrįžti atgal treniruotės, tikėkime šitą atidirbsim. Jo, progų turėjom daug. Šiaip dar vienas dalykas, kuris krito į akis, kad dar pakankamai daug klaidų tokiose paprastose situacijose. Čia irgi susižaidimo stoka vis dar daro didžiausią įtaką tiems dalykams. Jo, tikrai tai. Nes, kaip ir sakau, mes dabar dubliuojamės su lauku dar. Nes žaidžia ir antrojo lygio komandą, nu, už Utenį, už Transivestą žaidžia. Mes patys Širvinto žaidžiam, dar trečiojo lygo nebaigiam sezoną. Po to žaidžia už Trakus, Įraką žaidžia. Nu, ir negali visą laiką susirinkti visi treniruotės, tad taip ir manau, taip ir gaunasi susižaidimas. Gal bus kvailas klausimas, bet koks jausmas po trijų tokių skaudžių pralaimėjimų iškovoti pirmą pergalę, kuri dar klubo istorijoje yra ir pirmoji? Nu, geras. Labai, jo. Nu, ten su Žalgiriu, su Jonava, jo, ten buvo kaip ir geros pamokos, čia su Gargždais, nu, jo, su Gargždais apylygiai buvo, bet matomai pritrūko patirties, kur galėjom gal ir kitaip sužaisti. Kur dar matot savo kozirius iš šių rungtynių? Kozirius, kaip ir sakėt, labai daug nemušim, labai daug. Čia pagrindinis kozirius? Jo, nu, ir gynyba, jo, dar buvo biškį pasimetimas, gal, nežinau. Gal vyrai biškį perdėgė kažkiek tai gynybą, gal norėjo mušt, bet sakau, pagrindinis kozeris turbūt realizacija mūsų dar turi būti geresnė, žymiai.